Labadiena ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę OptiBet A lygos transliaciją. Tokį gražų žolinės sekmadienį mes pradedame su lietuvišku futbolu 20 valstybėse. Vienas Jefremovas, čia baudos aikštelė, galva Angololo ir Armantas Vitkauskas pats aktyviai ir toliau dalyvauja kovoje. Čia Serdžas Niuaci, vienas prieš vartus. Jefremovas surado Načio Kasėsą. Čia yra proga ir jie nepasitikė. Jefremovas į kairį kraštą, čia į Ausmendį. Į vartus ir čia Armantas Sūduva, bet neilgai čia. Palovskiai į baudos aikštelę, Grigaravičius į vartus ir virš jų praskrėja kamuolys. Išpuolį bando pekti, čia Sūduva, Niuaci. Prieš Barausko įveikia, Dominiko Barausko gynybas Edžas Niuaci. Įveikia ir Valentino Jeriomenka, dar kartelį Barauskas, nepatrūkdė ten Edžu Niuaci. Galvo palės Sūduva, gelbėjo savo komandą ne kartą. Armantas Vitkauskas, tačiau dabar tą padaryti pavyksta jam dar kartą. Pirmose trijose lygose. Niuaci, čia galvo Jefremovas paskutinį kartą nuo suolo rungtynėse įskilo prieš daugiau nei 3 mėnesius. Čia Živanovičius, buvo jis. Korapsovas siunčia kamuolį šalia vartų ir įvartis. Aleksandras Živanovičius, 1-0, Marijampolės Sūduva išsiveržė į priekį, ketvirtasis kampinis. Standartinė situacija, būtent tokių meistras ir yra Aleksandras Živanovičius. Dar kartelį šis epizodas, pasigrožėkime tuo Sūduvos įvarčiu. Sūduvos gynybos bokštai. Ir čia Živanovičius dar kartą ir nedaug. Sužaidė vos turistinių, bet Aleksandras Makas, bet aišku, žaidė jis. Konferencijų lygos atrankose. Čia Giedrius Matulevičius. Štai toks įvartis, kurį pelno dabar Giedrius Matulevičius. Antras mačas pailiui, kuomet pavyksta pasižymėti Matulevičiui. Praėjusiose rungtynėse įvartis į Kauno Žalgirio vartus, dabar įvartis ir į Vilniaus Riterių vartų tinklą. Dar kartą šis epizodas daug. Kadangi per likusius 10 mačų reikės laimėti galbūt 8, galbūt 9 kartus. Čia Lesama į kairį į vartų kampą ir 2-1. Pavyksta sušvelninti rezultatą čia Riteriams, 76 rungtynių minutė. Po keitimo pasirodęs antrajame kelinyje Ankelis Lesama. Dabar sulaukia gero perdavimo iš Maksimo Marusičiaus ir nugipluoja Ivana Kardomo. Čia atlikti smūgio. Jefremovas perima kamuolį į priekį, pasileidžia Sūduva, Serdžas Niuaci, ar spės prie jo Borovskis, Niuaci į vartus ir 3-1. Čia atsako įvarčių įvartį praktiškai Marijampolės Sūduva, į greitą išpuolį pasileido Serdžas Niuaci, nuginkluoja dar sykį Armantą Vitkauską, 3-1 ir vėl. Reikia grįžti ir bandyti sugrįžti iš 2 įvarčių deficito Vilniaus Riterio. Kocis. Čia Marusičius galva, kaip nepavyksta. Aidi, čia ir tas finalinis šiltukas. 3-1 galutinis mačo rezultatas trumpai.